Labas vakaras. Rugsėjis Klaipėdai, klaipėdiečiams ir menininkui Tadui Vincaičiui padovanojo tikrai puikų orą, kurio metu Tadas Vincaitis Plūgas galėjo tiesiog vienu ypu pradėti ir pabaigti savo neofreską Klaipėdoje adresu Gulbė 2. Šiandien susirinkome į šios neofreskos atidarymą. Kad ir negausus būrys, tačiau pasikalbinsime, ką žmonės galvoja apie tokį gatvės meną ant miesto sienų. Įdomu, jie atrodo, gražiai labai. Tai yra pasaka, čia reikia visus tos pastatus apipaišyti Klaipėdai, arba nugriauti, arba apipaišyti. Įdomu, atidarymas, gražus paveikslas pasigerėti galutinių rezultatų. Matėm tarpinį variantą, dabar norėjom pažiūrėti, koks galutinis. Labai gražu. Nu, kas daugiau nieko nėra ko pasakyti. Nu, galėtų būti daugiau tokių kai kur. Nu, tai mes čia netoli gyvenam, tai mums labai smagu yra, kad taip sakant, tie seni pastatai taip pat gyja. Pritariu, jo, man patinka. Tuščia siena man turbūt kažkoks porėmis, drobė. Šiaip kartais tik tai siena, į kurią net netkreipiu dėmesio. Jis yra super kokybiška drobė, nes senas fasadas, suskilęs, nutrupėja viskas, mirga. Toks, žinot, kaip piešėjai daro ant tokio viniojamo eskizinio tokio rusvo popieriaus eskizus, tai vat jinai grinai va kaip tas popierius ir tiesiog nuostabi siena. Savo prasme, kad ant jos tapyt, daryt kažkokį išskleis didelį mastelį, piešinį, tai čia yra tobulai. Nu, man pasisekė su šitą sieną tiesiog. Kodėl mergaitės? Čia kadangi su paroda mano, kuri vyksta dabar parodų rūmuose, tai čia yra antra dalis pačios parodos, kuri turbūt išbus ilgiau negu paroda viduj parodų rūmų, kur bus po ekspozicijos viskas uždažyta, sunaikinta. Tai o su pačiom mergaitėm, kodėl tokia mintis, kodėl čia taip atsirado jos? Alba, bratuko, 100 metų, sveikiai, sako. Kai reikėjo jau perspėti gyventojus, kad čia bus kažkas paišoma, ir mane, aš buvau paprašytas greitai užmest ką nors. Ir kažkaip prisiminiau, kad aš prastas krikšto tėvas, kad turiu krikšto dukrą, kuri gyvena Londone, laiko niekad neskiriu, nepasveikinu, pamirštu. Tiesiog galvoju, nu, reikia kažkaip kompensuoti, staigiai užmest, o paskui jau žiūrėsim. Ir užmetėme tą eskizą, čia nežinau, kažkas nuėjo suderino iš parodų rūmų, turbūt darbuotojai atstovai. Na ir tada jau mes, kaip pasakyt, atsipalaidavę, kad jau žmonės perspėti, kad čia bus paišoma, sėdom čia kažkokius eskizus daryti. Paskui man skambina, sako, tu žinai, nedaryk, žmonės nebenori nieko, jiems tos mergaitės vien balsį ir tiesiog sako, tu nieko nebedaryk, paišysi mergaitės. Ir atsitiktinai ir ne, nu toks, žinot, kaip būna pats pirmas impulsas, kažką, ai, greitai padarysiu. Ir, nu ir gavosi, kaip gavosi. Čia jos yra sesutės, jos jau londoniškės, praktiškai labai sunkiai lietuviškai kalba, bet aš manau, jeigu aš pasitaisysiu kaip krikšto dėdė, tai krikšto tėvas, tai tiksliau, tai tiesiog, nu šią vasarą va, kartu dar pabuvau vieną dieną, tiesiog, nu, kalbam, bendraujam ir, bet tos londoniškės, manau, gal kažkada atvažiuos į Lietuvą grįžt, arba studijuot galbūt, gal čia viskas susitvarkys. Gal žanras šiek tiek, nu, tiesmukas, fotorealizmas, bet aišku, aš nuo jo bėgsiu, noriu kiek įmanoma tapybiškai padaryti, nes jau pačiam nelabai įdomu ten iškrapštyti, perpaišyti, nu, šitoks amato lygis. Reikia save privers pradėti tapyti, nes nu, tapyba jinai yra beribė ir mes iš šitą žanrą vadinam neofreską, nes jinai neapsiribuoja kažkokiu stilistiniu vienu žanru, nes ten ir grafika, ir grafiti, ir iš vis yra menininkų, kurie imituoja akvarelės liejimą, ten vokietė tokia metsi. Tada yra architektūros kažkokių brėžinių užmetimą ant sienos, tokie koležai daromi. Tai tiesiog sunku įvardinti vienu žanru, tai labai gerai tinka tas neofresko apibūdinimas. Šią neofreską pravažiuojantis pro šalį galės grožėtis kasdien. Na, o Klaipėdos kultūrų komunikacijų centre iki spalio 15 dienos veikia šiuolaikinio meno, 3 šiuolaikinio meno parodos, tarp kurių ir Tado Vincaičio paroda. Taigi, iki spalio 15 kviečiame užsukti ir į parodų rūmus Klaipėdoje. Iki pasimatymo tenai.